Let's go. Ir mes toliau žaidžiame Mister Hack and Flash, Minecraft. Yes, Hexless Mine. Su Mister Drumro Karliu. Yes, gal, žodžiu Karlius gali būt, gal prie Tekioto kažkaip prisijungs, kaip konkurentas, gal kaip draugas, nežinau. O Georgas gal net ir Hexless Mine galėtų ateit pažaist. Jis būtų nubas. Pirmo lygio. Aš būsim pirmo lygio. O, kiek aipino turiu. Dabar pasipėjau. Jo, aipala dar trys, va. Pasidaryk savo amurus. Vudo dar turi. Oi, šūdas, pala. Va, imk. Vudo, ne, a. Pasimk, čia yra. Kiek čia, pala. Turėtų išėti savo amurus. Aš turiu legzus, tu tai nežinau kaip. Man aš arinu šitais metais. Ai, žinai ką, reikia eiti vūdo. Jo, paim, pas man žiūrėjau koks matinis, anagrės. Man baigė sarusai, o šventa šūdė. Eip. Jo, norėjau kai ką apskyti, bet ai, gal tiek to. Aš pasidarysiu šitą pikeksą ir pū pikeksą. Kirvi ir einu, ai, strėlės. What the fuck, kuris dingo. Bet aš geras, mažas čiugakas. Nu, aš didelis. Strėlės. Vienu prikirsiu su kirvi medžio. Aš irgi turiu kirvi, tai varp saugokis vištą pridengs. Tos vištos agresyvės. Nežiūrėk, priek joms į akis. Pala, duokį lipti medį. Na, neįlipsi. Nors... Ne, reik būt... Nes jeigu skill, tai pirmyn atgal. Palauk. Jauči. What the fuck? I believe I can fly. No, you can't, bitch. I believe I can touch the sky. Pistės, tau nuiminė gyvybės rimtai ten. Po keturis kažkai tik ten nukrintu. O kiek iš jūs turi? Šimtą. Ar septym ir tai darusi pliusinės. Tai tu dvarfas ten, tu turėtų būt daugiau. Dvarfas, 11. Žia, atkur tu, tik prie kovo parodysiu. Norėjai keulę. Zombis mano. O, TNT kirminas omaga. Run. Skriperis. Spėjau išmetę paroką. Dabar žiai girdi. Žia, matai šitą keulę? Matai? Zombie pigmen. Jį nebe. Geras, ane. A, aš turėjau. Dai. Žinai, manau, kad reikia mums pasikelti trečius lygius, ane? Kiek tu jau antro pasikėlėjai? Antras, trečias, karkėjau baras. Jo, bet tu prasme, kiek? Ai, antras. Ar osai, taip? Oh, shit. Tuo išmesiu. Nes aš žinai, kiek jau turiu. Aš jau pusę užsikėliau. Arba gal, žinai, kad... Gerai, kad 10 marų sumėtų. Jo, nes kai šitą iš skeletų mentą, tai vapšė nedaug. Ohohohohoho, matau kirminą. Kur? Šitą jau šlipau į viršų. Piešiai išleis. Ne, va. Žinai ką, imam toverį, manau, kad mes paimsim. O šit, jis pareina. Pasirusiu tau kūrino. Jis pareina. Kur? Jis dabar, va, matai? Ne. Va, matai? Man iš dalies dar renderina. Ne, čia. Atsisuk, čia. Šitai. I will defeat this bitch. O, pataikiau. Jis kam mirė? E? Jis žia, ateik čia. Let's go to an adventure. Žiūrėk, dabar. Ne, ir taip susilaužiu kojas. Gražiai, ateik čia. From here, atsargiai chicken. Viršta. Nežiūrėk, kiek jis. Ok. See this? Dabar įėjimas. Ne, reikia... Žodžiu, nežinau, creepy style kaip nors. O tai va. O šit čia, žinok, yra lavos ir motininis laimas. Reikia dabar biši pravalyti, po to aš dengsiu, iš tavo subinę dengsiu. Jo, gerai. Jau naktis. Tai pradėtis planyti. Ten toks motininis laimas. Dungeonas. Turim dungeoną netoli čia. Rimtai. Kurime čia toks laimas? Didelis. Reikti spawnerius išnakinti. Greitai. Naking. Aaaa. Ai, jis man nieko, man slaimas nieko nedaro. Jis gali tik įmest mane į lavą. Oh shit. Ai, negerai, aš kampe. Dabar man reikia akmens. Po 20 maga. Neblogai. Po 20 maga. Aš daugiausiai... Wow. Pukrės.
Kur mes čia friendly fire yra? O, su lavanikė to. Atsargiai lavanikė ris. Gerai. O! Juhu! Arusai. I'm out of arrows. Čia mums reikia warriorsą. Dar geriau sugalvoju. Lipam. Tenai predatoriai, nelip. Jie tave užvarys. Žinokiu, sugalvoju. Ai, nesinaikim. Ne. Gerai, tikiu. Aš tą sakau. Oh my god, atik čia. Greičio. Ten negaliu. Pizdėt. Oh my god. Ai, aš šitį mane praradau. Yes. Nu. Tas gerai, įtį mane praradau. Dabar bėk. Žinau, aš matau. Va čia va. Eik, tu šiek, aš pats pistų įkilau į viršų. Čia tai geras buvo. Kur tu esi? Ateina, aš už tavęs. Pas mane antro levelės laimai. Ateina. Noriu, taip pasakiau su levelą. Eik tu šiktum. Man irgi to jau trečias. Aš to nepasakiau. Hello. Ten sakau predatoriai, su jais geriau neprasidėti. Jo. Po vieną, į tau gavau legendary wandą. Rimtai? Oh my god. Nu vieno lygi 4 DMG. Plus vienas maksimum DMG prideda 1.2 fire damage'o, 1.2 unholy damage'o ir dar prideda 2 matter damage per 6 sekundės. Mm-hmm. Atsitik čia, nelys. Ne, aš noriu. Žė, be. Išmečiau tą landą. No. Wow. Man. Aš plus vienas dexterity turiu. Tikėkimės iš to daugiau kirisiu. Ola. Ai, šitas dar plus damage man duoda belie kiek. Ola, žinai kaip aš... Aš noriu paleisti žaibą. Oi, tu šiaip pavyliu, kad belie kiek ar tu. Pataikį žaibą tu? Aha, kritikalai. Aš tai žaibą nepaleidžiu. Aš paleidžiu. Mane išėjai. Man uždega. Maniškiai uždega. Ai. Bet patrisdama, kai kilvėjus. Plašnika? Yes, aš trečio labalai. Ir tu visą aktyvį susirinkti. Mhm. Ne, čia nesvarbu, svarbės, kad nukėlė, ne? Kodėl man žaibas nevaro? Don't die. Čia jau belie kiek ignafė. Aš nuspavneriu užkilint. Apgink mane. Help. O, iškartau. Čia tau lanką aš paėmiau. Help. Prašau. Dėkui labai. Sorry. Pataikė turbūt. Man level upas. Okay. Gerai, šitas. Taip. Davai, predatorių, kad nebebūtų. Yes! Predatorių nebebūs. Ura! Aš tuos duodu extra increased range damage, nereikia gila tik rankt def. Man 14 jau kiek. Kaip suprast, currently defunct. Neveikia. Ai, tiksliai. Noob, increases total health. Kiek man to dabar reikia? O tu pareidėjau? Jau beveik. Bet mano aš žaibų nebegaliu. Mano gal pasibaigė. Ne, manus belekyje. Ai vat, atsigavo žaibas. Aš jau peršku galvoj pizdės. Oh my god, I am dead. Uči, jų belekiek čia tų predatorių. Čia laukėjų belekiek. Holy mother of penis, help me. Aš pasiūrėjau. Dron. No. I can do this. I believe in myself. Tau, kad radau lanką. Durability, trolovo. Bėgam namo. Kur tu esi? Ne, ateik čia, dar galime paimti. Atbėgu. 110 kaip tai. O, krep, kas čia mane daugiau. Hello.
Ei, tu čia jų belekė klaukio buvo, ką tik nuėmiau. Nestanyras spawneris. Žiūrėk, galėjau šitą tankinęs. O, žiūrėk, ką išmetė. Galėsim spawninti pigmenus. Rimti? Pigmenus ir mėtytis tos ten gold dirus. Kas ten vyksta? O, žiūrėk. Ten yra irgi daug ko yra, geriau nei... Čia man rodo, žinok, mes ant žiauriausio užsirovėm šitą daiktą. Nemanau, žiūrėjus, va, gold nuggetai. Grim brandas, akikite. Ola, oh shit, slaimas. Nu. Kas čia? Ai, bet tai čia... Kas iš to, club? Tas pats. Jo, bet tai man nereikėjo. Damage'as didelis. A, girdi, kokį atmą gavai tą? Ką? Oh shit. Ok, ne. Įsidu. Sunaikinau, tu... Ir dabar nebebus. Pala, šiaip galim padaryt. Ne, negalim. Afik, tu tai padarėj. Nežino patakė. Pala, aš nuimsiu nuo čia, ne problemų. Aš kai galiu laipyt sieną. Ko, žiūrėk, neįlipu. Jau čia padaryta specialiai šitą sieną, kad neišėjtų. Pala. Oh my god, nesama idėja ir pasiruoštų žūti ten. No, I won't die, aš čia belikiai išstarškiau. Jie čia beig nebėra. Aš nu paimti spavnerius, tu mane pridenk. Aš irgi spavnerių bėgu. Charlie's out. Aaaa. Da, nebėra. Stupid slime. Gainam dar aukštyn. O čia du slime užsibugi, ne? Aha, man irgi užsipaginam rodo. Žiūrim, kas viršui. Slime rodo. Oh my god, damage, na. Koks tu damage. Žudyk. Kiek čia su slime. Help me. Tu man level upas, oh shit. Su nebetru mano, žinok. Help. Aš wondų belekė gavau. Į slime krenta wondai. Kūrime, ne. Prašau. Mirsiu. Jau, beveik sunakinau vieną. Yes, sunakinau vieną. Help me, because I will die. I will fucking die. Palauk. O, čia in armoras, wow. Man keturas gyvybės, help. Sorry. O, cap of ash. Aš pats... Grim brandas. Aš ir grim brandai gavau. Oi. Oi, čia vėl slime atsirado. Attack speedas. Wow. Aš gavau vandą su attack speedu. Gal jau grįžta, manau. Manau, kad tu atteksi tuoj grįžta. Tai pala, paimam visą toverį. Ateisim vėl paimt, aš mažai išpinį. Nenoriu mirčių, kad vėl. Ai, aš galiu laikyti, aš durnas. Aš spaudinėdavau, aš galiu laikyti. Oi, šitą daiktą nieko nedarau. Grįžtam į namą, siaučiu. Tuoj, pala, tu paėmėm visą to virį. Okei. Predatorius. Ver. Stupid, oh my god, čia dar dar. Čia kažkur spavneris jų yra. Die, you crazy. Sakau, čia yra die. Crazy bitch. Išmečiau savo wandą. No. My wand, my beautiful wand. Au. Aš išėjus gašpinį, prašau. Bėg. Prašyč. Ateik, slaimai. Yra, čia pilna slaimai. Pala, aš... Į čia... Krap raptorių. Tu bėtų. Nu dėjau. Kritikalai sušaudau. Aš šiaip lipu į to vėlį. Dai, motherf***. Okay. Čia slime dar... Pridėt... Eik tu, nat. Gerai. Eik šit slime. Tai jau tikrai... Tai mes, žinok, vieną nepaėmėm lygio, tai ateik gal. Aš gal prašy... Aš bandau nuimti slime'us. Tai dar raptoris prabėga. Ai, atsipšau. Nafik, čia reikia nuimti šitą daiktą. Ir aš minimum HP sėdžiu. Čia žiūrėk, yes. Kai yra dungeonas. Oi, dungeonas, žinai, paimsiu.
ketvirtas. Dungeonas žiauriau negu automobilis yra. Ah, help. I'm gonna die again. O aš jau ketvirto lygio, holy shit. Aš ketvirto lygio mobus daužau. Su nebėra manas. Kai jie ekspeidu. Kaip pasididin man mano kiekį? Skirtuos jau greitint. Kilus. Eik tu vėl. Oh shit, va dabar tai mirsiu. Oh. Eik tu spaidrių begalybė. O va man dabar tai man pizdu. Bye bye, crew world. Aš tik žaibus girdžiu, kur tu esi? Primos pavnerio. Okei. Okay. Tik tais. Tu ateina. Increases magic damage and ability, kažkas mėgė. Increases range damage, defense, attack, speed and... Šiaip reikia ir čia. Nemiriau. Vienuolika aš pabėgau. Aleluja. Miriau. Nemiriau. Prieš ketvirtą lamaus. Toliau. Ne. Prieš ketvirtą nereikia nautis. Mums... Dabar mums reikia bėgti ten. Aš tiek daug priešinių turiu. Reikia išvalyti, tiek ten yra lūtas. Nu, tas dungeonas nesveikas. Aš žinok ten į viršų, jau belekiek gal slaimų, po to dar į viršų nuėjau. Holy shit, belekiek spider ir visokių ten dar nesąmonių. Apsišykimą, žodžiu. Nu, nesveikai, sakau. O, neipėjęs. Peršukau, davai, vandyk. Išpirdinė. Mes netesim, ne, jau čia nuėjau. Aš tai ten nuėjau, kur tu. Šiaip dungeonas čia yra. Atradau nesveikėtą. Va. Tai kas pas mūsų ant namo viršaus. Čia dungeonas praktiškai tuščias. Nes aš pusė išžudžiau. Vienas, 25. Ne, čia kur prie pat dungeonas? Aš kaip kamikadze per medžius, tai kaip Tarzanas. O, čia dar vienas dungeonas. O, čia dungeonas yra. Eik tu ščiuk, požymiai. O, kiek lūto. Ir gavau holy bolt. O, shit, creeperis, run, motherfucker. Žinai, ką mums iš tikrųjų reikėtų daryti, holy čia lava. Grįž namo, nes aš jau per daug daiktų turiu, man reikia įsidėdęs kažkur. Aš irgi panašiai. Čia dar slaimas mane persikė, ir dar tas roof kažkoks. Štai, dabar turiu temų. Nežinau, kaip pavadinti. Kažkoks mingė. O, pfff. Dai crazy. Ir crazy bastard. Tikėjus, kad sprogs. Au. Žia, einam biškį iki namų. Arba šiaip galim čia pasidaryti naujus. Oh my goodness. Čia įdomi. Aš jau paėmiau lūtą. Oh. Va, čia tai baisu bus. Oh. Čia yra monstru. Oh. Ne, tai mes tai čytinsim. Tu durnas vas mes neimėtėjai. Ar sučiat? Užlipai? Pala. E, padėk. Va. O. Tu tai durnas, aš tai protingas. Tai! O! Ai va, šit čia yra išėjimas. Ne! Prašau, užlipk. Kai tu taip nemiršti ilgai? Nežinau. Telinkis vas mane. Aš užstrigau. Vėriau. Blėt. Tu žiauriai daug lūto praradai. Ne. Ne, tai gerai tada. Ne, praradau. Aš skraidantis, Tarzanas, kaip sakiau. Mhm. Nes per medžių šokinėjau. Antas pats. Maximum damage plus intelligence. Oi ne. Šitas geriau žymiai. A, nebaigės vienas balsas. Oh my god, čia keli kambariai bus. Jo, žinau. Tai skau čia įsikūrėm. Oi, šūnas. Čia yra puzzlas. Krep. Ir vėl užtrigau. Tik vėl nenukris. Ar girdi, visą lūtą pasidavim į čestą.
Jau, man reikia tikrai teleportą. Jo, aš ubondus į atskirą čestą įsidėsiu, gerai? Mhm. Aš tai padarysiu dabar čia crafting tables, sakys. Ai, aš turiu daug, žinai ką? Chest plate, jeigu nori. Jeigu nori, čia chain mail turiu. Gerai. Atrusiu, būgina, ne? Nu. Aš turiu tavo chain mail, tai. Taip. Įdomiai. Nukritau, negavau DMG. O, dabar DMG gavau. Stupid. Fuck logic. Jo. Oh my god, kiek lūtų. Dėk savo, aš tuoj padinu čestą. Ir čia... A tu parnešti? Kala, reikia iš namų viską, iš ten reikia viską parnešti. Jo, žinau. Na ką, manau, kad šito nešimų trollo baigiam šią seriją, nu ir ką. Kitą seriją mėginsim čia kitus kambarius nueit. Čeitindami, aišku. Nes kitaip nukrisim. Nu ką, sudeginai. Gerai, tai ačiū, kad žiūrėjote, laukite kitos serijos, visų teikia tur panašiai ir Crabble Space Program. Čia buvo Ramsey G-Man, na jau, Drumrock. And peace off. Viso gero.